Mes esame Nidos prieplaukoje, į kurią lygiai prieš 60 metų pirmą kartą atvyko Tomas Manas ir jo šeima. Tarp vaikų tuomet buvo ir 11-metė mano dukra Elizabeth, vėliau tapusi įžymę jūrų teisės profesorę. Praleidusi čia 3 nuostabias vasaras, mano šeima daugiau niekada nebegrįžo į Nidą. Po karo sunyko ant Uošvės kalno pasistatytas jų vasarnamis. Tik 1995-aisiais čia apsilankė jauniausioji mano dukra Elizabeth, kuri šiuo metu gyvena ir dirba Kanadoje ir jau yra įkopusi į 10-tą dešimtį. Mes vykome per Berlyną, Königsbergą, iš ten toliau laivų mariomis į Nidą. Toliau ponas Blodė, arkliais kinkytas vežimas ir mes nuvykome. Aš mėgau jūrą, kopas, laukus, kasdienius pasivaikščiojimus link jūros. Mes su Ane pastatėme smėlio pilį, papuoštą kriauklėmis. Vokiečių režisierius Eberhardas Görneris festivalio programoje vakar pristatė savo dokumentinį filmą Elizabeth Mann Borghese – Jūrų pasiuntinė apie Halifakso universitete dirbančią profesorę. Žmonių meilėje gyvūnams ir visiems pasaulio tvariniams jį išvelgia vienintelį būdą išsaugoti gyvybę žemėje ir kitame tūkstantmetyje. Kurdamas filmą apie Elizabeth Mann Borghese 1995 metais, jūs organizavote šios jaunosios Tomo mano dukters kelionę į Nidą. Regisi nebuvo sužavėta tokiu tėvų vasarnamiu, kokiu jį tuomet aptiko. Ar jį buvo nusivylusta kelionė? Ar jums teko apie tai vėliau kalbėti? Ne, ji nebuvo nusivylusi kelionė. Atvirkščiai, į tai jautė kaip didelę laimę. Po 63 metų vėl visą tai pamatyti. Kaip tai būna su atsiminimais, žinome. Jokie pagal laiką senesnė nei realybė. Matome žmogų, kuris vaikšto po savo vaikystės namus ir mato visai kitus vaizdus, nei mes šiandien. O Elizabeth, mano nuomonė, tai buvo didelė laimė. Čia, šioje vietoje, turi galimybę kalbėti apie savo vaikystę ir tuo pačiu apie darbą, apie jūrą, okeanus. Po 63 metų Elizabeth Mann Borghese mato vėl savo vaikystės vasarnamį. Viskas atrodo visai kitaip. Na taip, čia irgi vonios kambarys. Grindys liko tokios pat ir laiptai. Bet visa kita nelabai atpažinti. Ten buvo stiklinės durys, kurias buvo galima visai atverti. Taip, ši namo dalis buvo bendras gyvenamas plotas. Čia buvo Tomo mano darbo kambarys. Šioje patalpoje jis parašė romano Jozapas ir jo broliai 3 dalį. Jį įkvėpė šios laukinės aplinkos bibliniai dykumų įvaizdžiai. Vakar, kai buvo rodomas filmas, aš pasakojau, jog Elizabeth pagalvojo, kad namas visgi priklauso jai ir jį gali jį padovanoti Lietuvai. Ir aš tam pritariu. Kokias vidinės priežastys dar kartą paskatino atvykti į Nidą ir kokie įspūdžiai atvykus? Taigi, ši vieta, Kuršių nerija, Nida ir Klaipėda, man paliko labai gėlų įspūdį, kadangi tai yra kultūrinis gamtovaizdis, kuris liko nepaliestas. Nors praėjo karas ir vyravo įvairios visuomeninės santvarkos, ši vietovė liko nepaliesta. Tai reiškia, jog ji išliko vakarų Europai.
Žinant, kad vakarų Europoje buvo sukadinta daug pajūrio pakrančių, ir tai, kas čia padaryta ir sukurta, analogo yra neturintis faktas. Tomo mano festivalis yra svari iniciatyva bendradarbiaujant rytų ir vakarų Europą.